Kaip matote, Julijana Leganovič mūsų šiandienos lektorė yra ir papasakos mums labai įdomius istorinius įvykius susijusius su Vilniaus konfliktu ir kaip į tai reagavo tiek sostinės, tiek Kauno žydų bendruomenės. Šis renginys, aš turiu pasakyti, sudaro tam tikrą ciklą, kurio mes nesame kažkaip pavadinę ar kažkaip specifiškai pristatę, tačiau šio renginių tikslas renginių ciklo yra pakviesti jaunus tyrėjus, jaunus lektorius, jaunus žmonės, kurie daro užsiminėję įdomiais tyrimais. Ir kad jie įdomiai tai papasakotų platesnei visuomenės daliai. Negi mes visi žinome didesnius vardus, mokslinė bendruomenė turinčius didelę įtaką, tačiau yra labai daug jauno potencialo, kurį nori įsiviešinti ir viešinti platesnei visuomenė, ne tik tai siauriems ratams. Tai mes turėjome keletą paskaitų anksčiau, įvairių jaunųjų filosofų, kurie kalbėjo apie įvairias įdomias temas. Dabar perėdame ir istorijos ir kitas vėliau tematiką žengsime. Tai aš ilgai burnos tikrai negaišinsiu ir iš karto duotu mikrofoną mūsų. Lektoriai, prašau. Labas vakaras. Visų pirma, norėčiau padėkoti bibliotekai, Ugniui Žilvinui, kurie pakvietė mane šią skaityti šį vakarą šią paskaitą, kurios tema, kaip manote, mes be Vilniaus nuimsim, diskusijos ir argumentai Vilniaus ir Kauno žydų bendruomenės įtraukimas. Ir toks sąmoningai pasirinktas, kaip toks provokuojantis pavadinimas. Ir kaip žinia, vienas ryškiausių ir kartu sudėtingiausių Lietuvos istorijos siužetų tarpukariu, tai yra Lietuvos ir Lenkijos konfliktas dėl Vilniaus ir Vilniaus krašto. Jeigu mes 1920 metais, spalio 9 dieną, suvalkus sutarties sulaužymas vyksta karinėmis priemonėmis, kuris nulėmė įtampą ir priešpriešą tarp dviejų kaimynių viso tarpukario laikotarpį. Ir Vilniaus problema lietuviams tapo iš esmės ir visą tarpukarį išliko bene svarbiausia tiek užsienio, tiek vidaus politikos problema. Ir šis konfliktas yra sulaukęs daugybės mokslinių tyrimų, kurių objektų dažniausiai pasirenkamas lietuvių ir lenkų tarpusavio santykių aspektas ir jų kaita. Tačiau svarbu atkreipti dėmesį, jog Vilniuje yra aplinkyje klostėsi dramatiški įvykiai. Geopolitiniai pokyčiai iš esmės nulėmė viso tarpukario Lietuvos ir Lenkijos santykių raidą turėjo įtakos ne vien lietuviams, bet ir šalia jų gyvenusios tautiniams mažumoms ir visų pirma skaitlingiausiai ir įtakingiausiai to meto bendruomenei tai yra žydams po Lietuvą. Ir 1919 metų Lietuvos vyriausybės pasitraukimas iš Vilniaus, Kauno paskelbimas laikinąja sostine, demarkacinė linija tarp dviejų valstybių. Ir nuolatinė karinių konfliktų virstanti politinė įtampa suskaldė Lietuvos žydų bendruomenę bei jos kultūrinę ir politinę erdvę. Ir įvykus geopolitiniams pokyčiams susiklostė išskirtinė istoriografija mažų dėmesio sulaukusių situaciją, kuomet Vilniaus ir Kauno žydų bendruomenės atsiduria skirtingose valstybėse, veikiamo skirtingų politinių ir socialinių kontekstų. Ir šio vakaro paskaita tai iš esmės yra refleksija Vilniaus ir Kauno žydų bendruomenių diskusijų konflikto dėl Vilniaus ir Vilniaus krašto priklausomybės atžvilgiu. Ir reikėtų pradėti nuo to, jog Vilniaus prijungimo prie Lenkijos metu abi bendruomenės turėjo skirtingas tarpines pozicijas. Vilniaus bendruomenė sena ir garsi, tuo tarpu Kauno, turinti pakankamai nesenas tradicijas. Nublankstanti prieš Vilniaus gavano tradiciją puoselėjantį miestą Vilnių. Tačiau Vilnių prijungus prie Lenkijos, sostinė turinti itin stiprią simbolinę reikšmę, iš centro tampa Lenkijos periferija geografinio ekonominio atžvilgio. O Vilniaus žydų bendruomenė tenka iššūkis tęsti savo kultūrinę veiklą ir išsilaikyti tokius stambių žydiškos kultūros centrų kaip Varšuva ar Krokuva šešėlyje. Ir po geopolitinių pokyčių Vilniaus žydai atsiduria už tradicinės Litės ribų, kuri reiškia ne tik litvakų gyvenamą teritoriją, bet ir susiformavusią specifinį identitetą. Jų nuo seno gyvavo įsišaknyje politiniai, kultūriniai, ekonominiai ir demografiniai skirtumai tarp Lenkijos žydų ir litvakų. Ir iš esmės Lenkijos žydai Galicijos žydus ir litvakų žiūrėjo su panieka, bei tokio paties požiūrio susilaukdavo į save. Ir kalbant apie Kauną, kolektyvinėje sąmonėje jis neturėjo nacionalinių simbolių plotmų. 1919 metais net nebuvo oficialaus teisės akto ar įsakymo suteikusio laikinosios sostinės statusą tarp trumpos Lietuvos vyriausybės vadovo Mykolo Šleževičiaus žinutės 1919 metais vyriausybės žiniose ir
žinutės skambėjo, visas ministerijų įsteigas perkelti Kauną. Lietuviams tai buvo karo su Lenkijos stovis, todėl niekas nedėjo didelių vilčių į Kauną pradžioje. Faktinė sostinė tiek savimonėje, tiek visose tarpukario konstitucijose išliko Vilnius. Ir turiu skaidrėje matoti Lietuvos spalvumą. Kažkai prigirsiu, kad tai išmatytųsi. Tai yra labai gražus Lietuvos albumas, išleistas Berlyne, pristatytas tarp Paragone 1921 metais. Ir vat kaip simbolis, kas yra pasirinkta? Būtent Gedimino pilis. Vis dėlto su Vilniaus praradimu Kaunas įgauna naujas funkcijas ilgainiui ir priima iššūkį, tai yra iš periferijos, tampa sostinę, nors ir laikinai. Ir būtent čia žydai imasi lyderio vaidmens ir pradeda kurti alternatyvą Šiaurės Jeruzalėje ir Vilniui. Kaune įsikuria įvairio žydų kultūros, politinės organizacijos ir būstinės. Bene populiariausia buvo sionistų organizacija, tuo metu ilgainiui iškėlusi praktinės tautinės autonomijos idėjas realizavimo, politinių ir pilietinių žydų tautinės mažumos teisės užtikrinimo svarbą. Autonomijos laikotarpiu Lietuvoje žydai rinkimų keliu sukuria beveik nuolat veikiančią savo frakciją Seime ir užima gana stiprias pozicijas savivaldos struktūrose. Ir darbų yra laikotarpio Kauno gyventojų ir valstybės, kurie susiduria su naujo tipo iššūkiais ir galimybę prisitaikyti prie padėties, tikintis greito Vilniaus susigražinimą arba juos įveikus paversti Kauno Lietuvos Respublikos centru, kas iš esmės ir buvo padaryta. Tačiau irgi norėčiau atkreipti dėmesį tiek istoriografijoje, tiek bendrame tautiniame naratyve, vis dar kalbant apie tarpukario Lietuvos žydų istoriją ir kultūrą, linkstame remtis būtent Vilniaus pavyzdžių. Ir nors nepaisant to fakto, kad tai, kuo mes dabar labai didžiuojamės, vis dėlto buvo sukurta, kuomet Vilnius priklausė Lenkijos Respublikai. Ir grįžtant, konfliktas dėl Vilniaus ir miesto Vilniaus ir Sostinės praradimas nulėmė naujas Vilniaus ir Kauno žydų bendruomenių sambūvio su vietinė valdžia ir veiksmų plano paieškas. Ir pradėkime nuo Vilniaus žydų laikysenos ir jų kaitos. Ir iš esmės Vilniaus žydams teko pasirinkti, ar solidarizuoti su Lenkais, ar su lietuviais, ar laikytis neutraliteto. Ir iš abiejų pusių teko atlaikyti nemenką spaudimą, o konformisto vaidmuo žydų bendruomenė taip pat nebuvo pats priimtiniausias. Ir tenka pripažinti, jog žydų bendruomenė iš pradžių buvo nepasiruošusi bendradarbiauti su lietuviais. Ir tam įtakos turėjo labai sudėtingos aplinkybės, kuriomis buvo atkurtas Lietuvos valstybingumas, kas vertė žydų bendruomenę laikytis tam tikro atsargumo. Ir vertinant Vilniaus žydų laikytanas, labai svarbus aspektas yra elito ir bendruomenės suvaldžių pozicijos, kurios įtakojo Vilniaus žydų bendruomenės didžiąją dalį ir joje vykusius procesus. Ir archyvinių duomenų analizė rodo, jog prasidėjęs konfliktui dėl Vilniaus, lokalus žydų politinis elitas išėjo iš neutralumo zonos ir atvirai deklaruoja lojalumą ir solidarumą su Lietuva. Visų pirma, tai buvo Vilniaus žydų bendruomenės pirmininkas Jokūbas Vygotskis, trečiasis ministras, pirmasis ministras be portfelio žydų reikalams Lietuvoje. 1919 metų vyriausybė besikeliant į Kauną perdavė savo pareigas Maksui Soloveičikui, likęs Vilniuje su savo bendruomene. Galimai teigiama Vygotskio patirti susiformavusi naujai susikūrusio Lietuvos Respublikoje nulėmė visą tolesnę laikyseną ir įtakojo visos Vilniaus žydų bendruomenės kryptį. Ir nagrinėjant archyvinius dokumentus, matyti, jog Vygotskis laikėsi krypties, kad, cituoju Vygotskį, vidurinioji Lietuva prigulėtų Lietuvos valstybei. Kaip Jokūbas Vygotskis pažymėjo savo dienoraštyje vėliau, citata, tik Lietuva mus draugiškai priėmė ir pripažino mūsų tautinės teises. Tad dėl jos mes atsisakėme savo šalto ir pasyvaus neutraliteto ir visomis jėgomis ją palaikėme. Prie Jokūbo Vygotskio aktyviai prisijungė ir kitas Vilniaus žydų lyderis, daktaras Samachas Šabagas, šią asmenybę, tai yra buvo žydų demokratų partijos reprezentavusios kaukistų politinės srovę lyderis, viešai reiškia dar radikalesnę ir Lenkams nepriimtiną nuomonę, cituoju, aišku, kad turi būti viena Lietuva, ne dvi ir ne trys, išreiškdamas simpatijas Lietuvai,
Cemachas Šababas rašė, Vilnius ir Kaunas turi gyventi drauge. Ir 1920 metais, Liepos 22 dieną, fiksuojama, jog atvykę į laikiną į Vilniaus lietuvių komitetą, Vilniaus žydų bendruomenės atstovai, Vygotskis, Jokubas Vygotskis, Rabinas Rubenšteinas, Cemachas Šabadas, išreiškė Vilniaus žydų džiaugsmą Lietuvai iš Lenkų Vilnių atsiėmus ir norą dirbti Lietuvos naudai, prašydami apie tai pranešti steigiamajam Seimui ir vyriausybei. Ir reikia atkreipti dėmesį, kalbant Vilniaus problemos klausimą, prolietuviškai ir vieningai pasisakė iš esmės tarpusavyje konfliktavusios dvi politinės jėgos, kurios ir nubrėžė politinį liniją Vilniuje, tai Vygotskis atstovavus jaunistų partiją, tuo tarpu Šabadas folkistų. Ir galima teikti, jo prolietuviškų žydų pasirinkimus nulėmė patirtis ir santykius su supančia aplinka, tai yra gilesnis ryšys su Lietuva, nei su Lenkija. Lietuvoje žydai gavo tautinę autonomiją dar 1919 metų. Tai yra pirmą kartą joms buvo suteiktos pilietinės teisės, o tai galimai nulėmė žydų palankumą Lietuvai ir vėliau. Sprendžiant Vilniaus klausimą. Tuo tarpu santykiai tarp Lenkų ir Vilniaus žydų buvo įtempti dar iki pirmojo pasaulinio karo. Vilniaus žydus pasiekdavo garsas apie antisemitinės nuotaikas ir išpolius Lenkijoje. O 1919 metais balandžio mėnesį patiems Vilniaus žydams teko patirti pogromą, kurio metu anot memorandumo vyriausiam rytų žemių Lenkų komisarui žuvo 60 žydų, daugybė sužalota, vyko masiniai plėšimai ir tyčiojimasis. Gyvo archyvą New York'e taip pat galima rasti nukentėjusių vilniečių liudijimus apie Lenkų smurtinius veiksmus prieš vietos žydus. Taigi naujieji miesto šeimininkai ir jų antisemitizmų pažymėta politinė linija nekėlė didelio pasitikėjimo žydų bendruomenei. Čia iškyla du esminiai aspektai. Vilniaus žydai tiesiogiai susidūrė su Lenkų antisemitizmu, tuo tarpu iš demarkacinės linijos Kaune sklido žinios apie tam tikrą nuolaidą žydams, plačią kultūrinę tautinę autonomiją, ko niekada nerealizavo Lenkų valdžia. Ir Vilniaus žydų bendruomenės atstovai kalbėjo, cituoju, mes žydai nesame linkę prie Lenkų, nes mes būtent ten, Lenkijoje, prieš didžią Lenkų daugumą ir mes negalime tam turėti tokios teisių lygybės kaip Lietuvoje. Vygotskis savo dienoraštyje taip pat pažymėjo, atsižvelgiant į patirtį, kurią turėjome su Kauno Lietuva ir Vilniaus Lietuva. Mums buvo akivaizdu, kad Kauno Lietuva buvo rojus palyginus su Vilniaus Lietuva. Ir 1920 metų sausio 10 dieną Kaune vyksta pirmasis Lietuvos žydų bendruomenės atstovų suvažiavimas. Ir nors Vilniaus žydų bendruomenė dalyvauti negalėjo, pasak Levio Merfunkelio, praėjus keliom savaitėm, užuolankiais keliais, pasiekė žydų ministerija ir tautos taryba Vilniaus žydų bendruomenės rezoliucijoje. Joje tikrosios Lietuvos sostinės gyventojai žydai reiškia pilno solidarumo suvažiavimo rezoliucijoms. Vilniaus bendruomenė pareiškė, kad taip pripažįsta Lietuvos žydų tautos taryba laikinai esančio Kaune. Archyviniai dokumentai liudija apie Cemacho Šabado išsiųstą laišką suvažiavimo dalyviams, kurį negalime vertinti vien kaip formalų sveikinimą. Kuomet daktaras dar kartą patvirtino Vilniaus žydų poziciją, cituoja Cemacho Šabadą. Aš noriu dar atminti, kad kaip bebūtų Vilniaus ir mūsų krašto likimas, visgi mes čia Vilniuje jaučiamės Lietuvos žydais ir esame giminystės ryšiais su išsiųstų žydais anapus demarkacinės linijos. Tokios Vilniaus žydų pozicijos netenkino Lenkų savaime suprantama ir stiprino pastarų priežiškumą. Ir 1937 metais Lucianas Žiligovskis, sakydamas kalbą Seime ir prisimindamas aptariamą laikotarpį, negalėjo kritikos Vilniaus žydams, cituoja, Vilniaus krašte žydai visokiojokiais būdais kliudė to krašto prijungimą prie Lenkijos ir atvirai boikotavo tokias Lenkų aspiracijas. Ir 1921 metais Lenkija iškėlė sąlygą, kad žydų laikytus neutraliai Lenkų reikalavimą, tai yra sujungimo su Lenkijos atžvilgiu. Ir ėmėsi veiksmų, kad Lenkai ir žydai gyventų taikoje. Ir pasak istoriko Dangiro Mačiulio, 21 metų rugsėjį Vilniuje leidžiamų lietuvių, baltarusių ir žydų laikraščių leidėjams Lenkų valdžios atstovai pranešė, kad leidiniuose draudžiama agituoti ir rašyti už Vilniaus prijungimą prie Lietuvos. Taip pat vertinant Vilniaus žydų pozicijas, negalima atsiriboti nuo jau minėto antisemitinių nuotaikų stiprėjimo dėmens. Ir pasakyto istoriko Mendelsono, nežabota Lenkų nacionalizmą lydėjo antisemitizmas nuo pat Lenkijos Respublikos paskelbimo pradžios.
Įvertindamas žydų padėtį prieš karo Lenkijoje, tyrinėtojas pažymė, jog žydai buvo vertinami kaip sąmoningai svetimo tauta Lenkijoje. O Vilniaus žydų bendruomenės nelojalumo demonstravimas Lenkijos valdžiai stiprino negatyvų pastarųjų požiūrį į žydus. Ir toks vienos pusės yra lietuvių rėmimas ir antilenkiškos žydų nuotaikos kelia įtampą mieste. Ypatingai tai piktino ir kurstė jaunus lenkų nacionalistus, kas peraugo išpuolius miesto gatvėse ir universitete. Žydai ilgai lėmė suvokti, jog susidūrė iš esmės su didesne už Lietuvą jėga, kas lėmė žydų prolietuviškų pasisakymų viešojoje erdvėje susilpnėjimą ir ilgainiui perėjimą prie nuosaikesnės pozicijos. Ir užčiuopti ryškų pokytį galime nagrinėjant archyvinius dokumentus ir spaudą rinkimų į vidurio Lietuvos Seimą tema. Ir spaudžiami Lenkų dalyvauti rinkimuose 21 metų gruodžio 12 dieną Vilniaus žydų bendruomenės atstovai, tarp kurių jau minėtas Vygotskis, Šabadas, rinkimų komisijos pirmininkui atsiuntė deklaraciją, kuri vėliau tyrinėtojų buvo plačiai publikuota ir perspausdinta šaltiniuose lietuvių lenkų jidiš kalba, kurioje žydai nusako laikysis neutralios pozicijos rinkimų atžvilgių, kol nebus užtikrinti jų demokratiniai pagrindai. Ir žydų deklaracijos sulaukė vadinamosios vidurinės Lietuvos valstybės laikinosios valdančiosios komisijos pirmininko polemikos, teigiančios rinkimų demokratiškumą, o lenkiškas šaltinis fiksuoja, jie oficialiai paskelbė, kad nedalyvaus rinkimuose. Tačiau vietinė žydų spauda, kitaip nei lietuvių, neragino susilaikyti nuo balsavimo. Oficialiai žydai save laikė neutraliais. Ir iš esmės Lenkijos valdžia jau turėjo viziją dėl Vilniaus miesto ir krašto ateities, dėl galima daryti prielaidą, jog jie tenkino žydų žinoma neutralumo poziciją, ir kuomet Lenkija neturėjo tikslo integruoti žydų. Ir 22 metų kovo Lenkijos Seimas oficialiai prijungė Vilnių prie Lenkijos, Tautų sąjungą ir Antantės šalių Paryžiaus konferencija šį sprendimą ratifikavo. Iš esmės tautinės mažumos Vilniuje pasirodė esančios per silpnos, kad įveiktų Lenkijos jėgą ir įtaką iš viešosios erdvės dingsta ir iki pat 1939 metų rudens nepasirodo jokios solidarumo Lietuvai žinutės. Ryškus pasikeitusios pozicijos ženklas tai yra dalyvavimas rinkimuose į Lenkijos Seimą. Vilniaus žydų bendruomenės elitas ima tęsti savo karjerą jau Lenkijos valstybės institucijose. Tai yra 1922 metų metais Vygotskis išrenkamas atstovai Lenkijos Seimą dviejoms kadencijoms. Tuo tarpu Šabadas 28 metais tapo senatoriumi Lenkijos parlamente, atstovavimu šių tautinių mažumų bloką. Tai yra prisitaikoma prie esamos situacijos. Tačiau to tikrai negalima pavadinti lojalumo Lenkijos valstybė apraiškomis. Taip pat irgi iš dokumentų matome, 32 metais Vygotskis lankosi Kaune, kur pasak lietuvių spaudos susitinka su Lietuvos prezidentu. Apie lojalumo buvimą neleidžia kalbėti ir vėliau 39 metų retorika Vilniuje grąžinus Lietuvai. Apie tai dar kalbėsiu šiek tiek vėliau. Ir laikas pereiti prie Kauno žydų bendruomenės pozicijų tautinės autonomijos laikotarpiu, kuriems Vilniaus praradimas reiškia esminius pokyčius ir iš esmės naują etapą. Ir kaip žinia, prioritetinė lietuvių tautos siekiamybė tapo Vilniaus atgavimas, tokia mobilizacija neabejotinai darė įtaką ir Kauno žydų bendruomenei. Tačiau ji neskubėjo deklaruoti savo pozicijų. Ir žydai tapę Lietuvos Respublikos piliečiais, natūralu viešai išreiškė visokiojo solidarumą Lietuvos valstybei ir lietuviams esminės problemos atžvilgių. Tačiau verta atkreipti dėmesį, jog agitacinės politikos žydai ėmėsi ne iš karto. Trečiajame dešimtmetyje Vilniaus problema nebuvo prioritetinė. Žinoma, jog Simonas Rozenbaumas, garsus diplomatas tarpukario Lietuvos, lankėsi Vilniuje raginamas žydų bendruomenės lyderius boikotuoti Lenkų organizuojamą plebiscitą bei rinkimus į vidurio Lietuvos Seimą. Taip pat nuvyko į Varšuvą, kur susitiko su Lenkijos užsienio reikalų ministru ir šis sprendimas susilaukė iš tiek didelės kritikos ne tik Lietuvos politikų, bet Kauno žydų bendruomenės kritikos. Tačiau pirmiausia, Kauno žydų bendruomenė rūpėjo įsitvirtinti politinėme gyvenime, paversti žydų ministeriją politinę instituciją ir įtvirtinti visų pirma savo teisės ir laisvės.
ir kaip tuo metu buvo rašoma, laisva Lietuva, mes ateitikime, mes už tai kovosime, patenkins mūsų tautinius reikalavimus ir tuo būdu sudars pakenčiamas sąlygas mūsų tautiniam gyvenimui, rašė žydų balsas. Nors dalis tyrinėtų šį laikotarpį mėgina tą patinti su Kauno ar visos Lietuvos žydų aukso amžiumi arba kartą kūrusio rojų, šiuo laikotarpiu Kauno žydai susiduria iš esmės su ekonomine ir politinė krize ir iš to sekusią pirmąją antisemitizmo bangą Lietuvoje, kuri remiantis istorikos Jurtavičius tyrimo tęsiasi iki 1924 metų. Ir Kauno žydai tautinės autonomijos laikotarpį pasižymėjo aršiais nesutarimais bendruomenės viduje, visų pirma tarp Kahalo, tai yra Lietuvių kalbos susirinkimo tarybos narių, ir kaip rašė Martas Friedmanas, tyręs Lietuvos Kahalo tarybų veiklą, naujai išrinktoms valdyboms dažnai prireikdavo ne vieno mėnesio, kad galutinai sukurtų savo valdymo organus. Kai galų gale šie organai būdavo sukurti, prasidėdavo prezidiumo atsistatydinimas ir komitetų reorganizavimas. Atskiri valdybos nariai, o kartais ir frakcijos, išeidavo iš valdybos susirinkimų, palikdami jį be kvorumo ir tuo pavarsdami Kahalus neveikliais. Šiuo laikotarpiu Kauno žydai prarado ir įtakingiausią politinę elitą. 1923 metais Maksas Ulavičikas išvyko į Berliną, po metų Simonas Rozenbaumas ir Rachmiliavičius į Palestiną. Probleminius aspektus rodo ir žydų laikraščių straipsnių turinys. Ir analizuojant žydų laikraščio lietuvių kalbą mūsų garsas 24-25 metų numerių turinį, visų pirma jaučiamas stiprus polinkis į tautinių mažumų teisų įtvirtinimo ir jų apsaugos aspektus, bei žydų kultūrinės autonomijos Lietuvoje reikalus rinkinimą. Ir analizuojant straipsnius aptariančius Vilniaus krašto problemą jaučiama kritika Lietuvos valdžiai, visų pirma dėl tolerancijos ir pakantumo žydams tokos. Ir šiuo laikotarpiu žydų oficialiai laikėsi lojalumo, kaip minėjau, Lietuvai pozicijos reprezentavo savo kaip lietuvių sąjungininkus. Tačiau šis aspektas, lydimas lietuvių antisemitinių nuotaikų, plačiosios visuomenės lygmenių nusivylimas tautinės autonomijos praradimu, prasidėjusio stumimo iš politinio gyvenimo valdžios lygmenių, neskatino glaudaus tarpusavio ryšio, kas atsispindi šioje citatoje. Ir svarbu įvertinti ir tai, jog pati žydų bendruomenė buvo susiskaldžiusi, pasak Šarūno Liekio, šį laikotarpį lydėjo žydų konflikto audra ir atsiradusi dar didesnė takoskyra tarp tradicinės religinės žydų bendruomenės lygio šalininkų ir palaikusių tautinės autonomijos bei pasaulietinio nacionalizmo idėjas. Tačiau ketvirtojo dešimtmečio pradžioje įvyksta esminis lūžis. Būtent tuomet, kai nusilpo žydų dalyvavimas Lietuvos politiniame gyvenime, versle bei atstovavimas savivaldybėse, Kauno žydai prisijungė prie Vilniaus vadavimo kampanijos. Ir galima daryti prielaidą, jog tokį poslinkį įtakoja keletas priežasčių. Visų pirma, kaip ir Vilniuje, Lietuvos žydų visuomeninėme gyvenime dominavo sionistai. Ir Lietuvos valstybingumo augimo pavyzdys, kaimynų lenkų ir lietuvių kova už savo valstybę buvo pavyzdys žydų jaunimui, svajojusiams atkurti žydų valstybę Palestinoje. Ir apie panašumus tarp lietuvių kovojančių už Vilniaus ir žydų kovojančių už savo istorinės žemės pastebėjo patys žydai. Sionistas Vladimiras Žabotinskis, skaitydamas paskaitą Kaune 31 metais, išreiškė su tokį teiginį. Ir itin ryškus politinių siekių susitapatinimo lietuviškų elementų perėmimo pavyzdys yra populiarią Maironio sukurtą ir lietuvių tautinę dainą tapusią, kur bėga šešutą, kur nemas. Teka žydai perdainavo savai, į kur bėga Jordanas, kur kišamas teka, tai mūsų tėvynė graži Palestina. Ir galima įtaką Kauno žydams padarė ir 30 metais iškilmingai minėtos Vytauto didžiojo 500-osios mirties metinės, kurių vienas iš tikslų buvo visuomenės konsolidavimas. Ir minėjimo tiesioginis dalyvis taip pat tapo žydų atstovai. Šis įvykis sudarė sąlygas viešam žydų lojalumo demonstravimui. Ir negalime atmesti ir kito svarbaus aspekto. Situacija Kaune, susilpnėjęs antisemitizmas, kuris sudarė sąlygas žydų integracijai. Ir 33 metais Lietuvos teisininkas Giršas Rutenbergas Lietuvos Aidė publikuoja straipsnį, kuriame teigiamą cituoju. Lietuvių ir žydų kultūrinis bendradarbiavimas
jei jisai būtų tinkamai pastatytas, galėtų atnešti naudos ne tik geram lietuvių žydų sugyvenimui krašto viduje, bet galėtų prisidėti ir prie Vilniaus atvadavimo darbo. Netrukus pritraukti žydus pavyko Vilniui vaduoti sąjungai, pagrindinio propagandinės kompanijos organizatoriui. Ir 33 metais buvo įkurta žydų sekcija joje. Tais pačiais metais vyriausias Lietuvos rabinas Šapyro pareiškė pritarimą žydų darbui Vilniaus vadavimo sąjungoje. Buvo imtas brėžti aiškios Lietuvos žydų veiklos gairės, siekiant Vilniaus grąžinimą paversti ne tik lietuvių, bet ir žydų nacionalinę idėją. Žydai buvo vienintelė tautinė mažuma Lietuvoje, tarp kurių sukūrusių savo karo veteranų ir organizaciją. Tai yra 33 metais įkurta žydų karių dalyvavusių Lietuvos nepriklausomybės vadavimo sąjunga, stipriai prisidėjusi prie Vilniaus vadavimo kampanijos, kuri taip pat vykdė propagandinę veiklą, turėjusią populiarinti žydų visuomenėje Vilniaus ir pagrobtų Lietuvos žemių vadavimo idėjas žydų tarpe. Ir tam itin pasitarnavo kaip ir apskritai lojalumo demonstravimui sąjungos leidžiamas laikraštis Apžvalga, kuris skelbė: Lietuvos žydai užinteresuoti Vilniaus vadavimo darbe ir kaip ištikimi Lietuvos valstybės piliečiai ir kaip žydai, nes Vilniaus netekimas veikia neigiamai visos valstybės pažangai ir žydų vidaus gyvenimą. Iš kalbingų faktų apie žydų karių sąjungos atstovavimą Lietuvos interesams rodo Kauno skyriaus 33 metų susirinkimo protokolas, kuomet buvo gautas kvietimas iš Latvijos žydų kovotojų sąjungos atvykti į Rygą. Kauno žydai priėmė nutarimą vykti tik tuo atveju, jei nedalyvaus Lenkijos žydų organizacijos. Ir 35 metų straipsnėje Vilniaus vadavimo darbas ir Lietuvos žydų bendradarbiavimas Rytenbergas konstatuoja, cituoja, lietuvių ir žydų solidarumas ir pasiryžimas bendrai kovoti tiek už tiek likimą nuskriaustą tėvynę, visos tos idėjos tapo realybę. Ir šūkis mes be Vilniaus nenurimsime gauna prasme patiems žydams. Ir remiantis Lietuvos spaudos pavyzdžių, kur įvairiomis progomis ir pretekstais buvo keliamas Vilniaus lietuvių klausimas, žydų laikraštyje Apžvalga imamas į vienų sektorių aktualizuoti už demarkacinės linijos gyvenančių Vilniaus žydų gyvenimas, stiprinant priespaudą patiriančių lenkų antisemitizmą, kenčiančių Vilniaus žydų įvaizdį. Kartu su lietuviais imama kasmet minėti spalio 9-oji Vilniaus prijungimo prie Lenkijos diena. Kuomet žydai rašo, kiekvienas Lietuvos valstybės pilietis turi šią gedulo dieną tarti psalmių žodžius. Jie užmiršiu tave, Lietuvos Jeruzalė, te bus užmiršta man dešinioji, taip ir limpa mano liežuvis prie Gomerio. Ir 37 metais vyksta žydų karių dalyvavusių Lietuvos nepriklausomybės vadavime suvažiavimas, kur viešai išreiškiamas žydų tautos noras bendradarbiauti ir padėti valstybei spręsti jos problemas kartu. Ir vienas iš svarstytų aspektų kovos dėl Vilniaus klausimas, kas atsispindi ir galutinėje suvažiavimo rezoliucijoje, kurioje išreikšti tokia pozicija. Suvažiavimas laiko savo pareigą iškilmingai pareiškė Lietuvos žydų prisirišimą prie mūsų sostinės Vilniaus bei jų pasirižimą dalyvauti ją atvaduojant. Be Vilniaus Lietuvos valstybinis gyvenimas yra sužalotas, o mūsų žydų vidinis gyvenimas negali normaliai plėtotis. Suvažiavimas ragino žydų gyventojus nuoširdžiai dalyvauti visose Vilniaus vadavimo akcijose, kuo garsingiau dalyvauti Vilniaus vadavimo sąjungoje ir kurti, kur galima žydų skyrius prie Vilniaus vadavimo sąjungos. Suvažiavimo metu nuskambėjo principinis žydų nusistatymas ir agitacija. Cituoju, svarbu, kad tuo mes pareiškėme žydų norą atgauti Vilnių ir kad jie vieningi su kenčiančiais Vilniaus žydais. Todėl visi sąjungos nariai kviečiame stoti į Vilnių vaduoti sąjungą ir raginti visus žydų stoti ją. Šiuo laikotarpiu žydai pirmą kartą pradeda prisideda prie ideologinės literatūros leidybos. Vienas iš pavyzdžių žydų karių dalyvavusių Lietuvos nepriklausomybės vadavimo sąjungoje. 34 metais išleistas vienkartinis proginis leidinys, tai yra sveikinimas Antano Smetonos 60-ojo jubiliejaus proga, kuriame be piešimo Antano Smetonos kaip nepaprastai tolerantiško lietuvių politinio veikėjo pateikiama iški žydų orientacija. Cituoju, ir bendromis krašto jėgomis atvaduosime okupuotą Lietuvos krašto dalį su sostine Vilniuje. Taip pat man žydų karių dalyvavusių Lietuvos atvadavimo leidinys Skydas, kuris pristato žydų karius žuvusius už Lietuvos valstybę, papildė gyvybių istorijų. Vilniaus vadavimo kompanija žydai iš esmės pasitelkė naujus, kitur dar netaikytus veikimo būdus,
visų pirma per kultūrą. Iš hebrajų lietuvių kalbą išversti ir kurių padazalą mašinėjau poemą Vilnius. Vytauto didžiojo universiteto profesorius Machmanas Šakyra 35 metais pirmasis suformulavo Vilniaus vaizdinio reikšmę žydų literatūroje. Tai buvo iš esmės literatūra, skirta lietuviams ir atstovaujanti konkretų lietuvių interesą Vilniaus priklausomybės atžvilgių, nepadariusi įtakos Lietuvos žydams, tačiau formuojanti aiškią žinutę, kurią Nachmanas Šakyra reiškia. Lietuvos Jeruzalė nėra tik garbės titulas. Lietuvos Jeruzalė tai žydų sąmoningo gyvenimo liudijimas Lietuvoje, Lietuvos sostinėje. Įsitikinsime, jog ne tik lietuviai, bet ir Lietuvos žydų myli Lietuvą ir jos sostinę. Taip pat buvo išleista įvairių kitų vienkartinių leidinių, kurių vaizdinio centre buvo pavergtas Vilnius, žydų kilmės asmenybės prisidėjo prie Vilniaus vadavimo kampanijos, tokiu būdu stiprinant žydų indėlį ir piešant žydų vaizdinį. Ir nors 1938 m. kovo 19 dieną Lietuva buvo priversta priimti Lenkijos ultimatumą ir spėjo išmegsti diplomatinius santykius su viešoje erdvėje ilgainiui nutilo Vilniaus vadavimo kampanija, Kauno žydų bendruomenė trukus po ultimatumą priėmimo dar kartą patvirtino savo poziciją spaudoje. Cituoju. Iškilmingai pareiškė savo ištikimybę Lietuvos valstybei ir pilną pasitikėjimą valstybės vadovybe bei vyriausybe. Yra pasiryžę ir dabar krašto vadovybė šaukiamis stoti į kovotojų eilės, paaukoti savo jėgas bei gyvybę tėvynės labui. Lietuvos žydai laiko save neatskiriama suverenės ir nepriklausomos Lietuvos tautos dalis ir yra pasiryžę ginti nepriklausomybę visų, kuo tik tai išgali. Nuodugnesnis žvilgsnis į Vilniaus ir Kauno žydų bendruomenių laikysenas ir pasirinkimas su Vilniaus problemos atžvilgiu atskleidžia naujus iš esmės požiūrio taškus. Čia galima vesti paralelę, jog Vilniaus ir Kauno žydų bendruomenių pozicijos išsiskyrė konflikto dėl Vilniaus pradžioje, kuomet Vilniaus žydų deklaravo labai aiškią poziciją dėl Vilniaus priklausomybės Lietuvai. Tuo metu Kauno žydų bendruomenė visų pirma rūpinasi savo politinio teisų įtvirtinimu. Bendruomenė lydėjo stiprus vidiniai nesutarimai, tačiau kuomet Vilniaus žydai prisitaikė prie buvusios situacijos, Kauno žydams stumėmėjams iš Lietuvos politinio gyvenimo, ketvirtajame dešimtmetyje Vilniaus vadavimo kampanija tampa aktuali. Jie daugia su lietuviais aktyviai įsijungia į šią veiklą, šiam klausimui kandami visus savo resursus. Ir analizuojant Kauno žydų bendruomenės veiklą ketvirtajame dešimtmetyje, leidžiamų leidinių turinį galima daryti išvadą, jog Vilniaus vadavimo kampanija žydams buvo visų pirma viena iš platformų demonstruoti lojalumą Lietuvai, visų antrą galimybę supažinti lietuvių visuomenę su savo kultūra. Dar trumpai apie tai, kas įvyksta 39 metais Vilnių grąžinant Lietuvai ir 20 amžiaus 4-ame dešimtmečio pabaigos Vokietijos ir SSRS slapti susitarimai bei įtakos sferų Europoje pasidalimas padiktuoja esminius pokyčius regione ir vykdant Molotovo-Ribbentropo paktą. Pakto nutarimus Vilnius buvo užimtas Raudonosios armijos, o netrukus prijungtas prie Lietuvos Respublikos sudėties. Ir istoriografijoje itin nevienareikšmiškai vertinami Vilniaus žydų veiksmai, neva pasitinkant Sovietų sąjungos kariuomenę. Tačiau tolimesni įvykiai Vilniaus žydų viešos pozicijos santykiai su Lietuvos valdžia leidžia teikti, jo istoriografijoje tariamai žydų panegirika Sovietų sąjungai yra pervertinama. Vilniaus žydų ugningo sveikinimo Raudonąją armiją kaip išvaduotojo aspektą kritikuoja istorikas Teodoras Vyksas, teikdamas, jog tokių žydų buvo mažuma, o jų vaizdinys iškyla visų pirma Lenkų atsiminimuose. Žiūrėjus žydus priešiškai. Ir rugsėjo mėnesį Vilniaus gyventojai, tame tarpe ir žydai, patyrė sovietų agresiją, lygiai taip pat represijas ir areštus. Vis tik 39 metų spalio 10 dieną Sovietų sąjunga perdavė Vilniaus kraštą Lietuvai. Ir spalio 27 dieną prasidėjo Vilniaus kariuomenės žygis į Vilnių. Ir šis įvykis sukėlė euforiją tiek tarp lietuvių, tiek tarp žydų. Ir nepaisant prasidėjus antro pasaulinio karo, abiejų tautų nuotaikos buvo pakilios. Lietuviai atgavo Gedimino ir Vytauto miestą, Lietuvos žydai gavo na miestą, kaip tuo metu buvo rašoma spaudoje. Vilniaus žydų bendruomenė netrukus viešai išreiškė savo laikysenas, pasikeitusios geopolitinės padėties atžvilgiu, kuris sutapo su deklaruota konflikto pradžioje. Ir Jokūbas Vygotskis, pasitikęs į Vilnių žengusią Lietuvos kariuomenę, išreiškė būtų tokią poziciją.
ir net po 19 metų trūkusios atskirties nuo Lietuvos ir progresyvios polonizacijos, Vilniaus žydų politinė ir kultūrinė orientacija vis tik išliko į Lietuvą. Jokūbas Vygotskis 39 metų lapkritį skaitydamas paskaitą Kaune, žydų visuomenės organizacijos atstovams dar kartą pakartojo prie lietuviškas pozicijas. Vilniaus žydai, kaip ir visos Lietuvos žydai, turi tik vieną aiškią orientaciją – į Lietuvą. Jokios kitos orientacijos mumis negali būti. Mes pripažįstame Lietuvos valdžią kaip suverenę valdžią visoje Lietuvoje. Vilniaus grąžimą tiek Vilniaus, tiek Kauno žydai vertino palankiai, visų pakraipų ir srovių žydų spaudai sveikino Vilniaus atgavimą. Kauno žydai netrukus pripažino Vilniaus žydų bendruomenės autoritetą ir lyderystę, skelbdami, kas liečia Kauno žydus, mes iš karto pripažįstame Vilniaus prioritetą ir mes sakome Vilniaus žydams, mūsų mokytojai ir išminčiai, pamokykite mus, nes mes esame pasiruošę, kaip ištroškę, semtis jūsų kalbų. Vilniaus grįžimas Lietuvai visuomenė sukėlė nepaprastą sudomėjimą ir Palestinos spaudoje, kurioje pasirodė į eilės straipsnių ir istorinių apžvalgų apie Vilnių. Palestinos spaudoje buvo pripažįstama, kad Vilnius yra lietuviškas miestas ir žymus kultūros centras. Ir Lietuvos išėjų sąjungos valdybė suruošė iškilmes, kurių proga Kauno žurnalistas ir rašytojas. 36 metais emigravęs į Palestiną, Natanas Grimblatas skaitė paskaitą apie Vilnių ir jo reikšmę Lietuvoje. Ir Lietuvos konsulas Palestinoje gavo daug nuoširdžių sveikinimų Vilniaus grįžimo prie Lenkijos proga. Kauno žydai istorinės sostinės grįžimo faktas spaudoje traktavo kaip teisingumo nugalėjimą, skambėjo daug idealizmo, primenama savo kitų Lietuvos piliečių, primindami lojalumą ir palaikymą Vilniaus priklausomybės Lietuvai atžvilgiu. Kauno žydai tai vertino kaip laimėjimą visų pirma Vilniaus žydams, kaip išsilaisvinimą nuo rankų priespaudos. Jis tuo metu spaudoje rašė, dabar Lietuvai susigražinus Vilnių ir jos sritį, mes vėl grįžome į tą pačią būklę, kurioje buvo prieš 20-mečius. Tie 20-mečiai buvo Vilniaus žydams slogutis, tolydinis pogromas. Tad nenuostabu, kad Vilniaus žydai patenkinti sugrįžę prie senojo kaimyno ir yra griežtai nusistatę laikytis visiško lojalumo Lietuvos valdžiai ir geriausių norų lietuvių tautai ir valstybei. Tos idealizuotos gražios lietuvių ir žydų sugyvenimo tradicijos buvo plačiai paplitusios, išreiškiamas viltis, jog Vilniaus susigražinimas pagyvins žydų ir lietuvių bendradarbiavimą. Iš tiesų, nauja politinė situacija teikia vilties geresniam lietuvių žydų sugyvenimui, stipriai išaugo bendras Lietuvos žydų skaičius. Kauno žydų spaudoje gausiai publikuota medžiaga Vilniaus istorijos tematika, reiškiama pagarba Vilniaus žydams ir jų kultūriniam paveldui. Iš esmės buvo džiaugtasi tuo, jog Vilnius su savo kultūriniu palikimu tapo prieinamas visiems Lietuvos gyventojams, Kaunui ir Vilniui, plačiai atsivėrė vartai materialinių ir dvasinių vertybių mainams. Cituoju, prie mūsų Kauno žydų prisijungs visa eilė kultūros veikėjų bei kūrėjų. Turtėja mūsų hebrajiškų ir žydiškų mokyklų tinklas, jyvo pavirsta mūsų institucija. Trumpai, nauja kraujo srovė išvirščiama į mūsų dvasinio gyvenimo gyslą. Tačiau vis tik atslūgus pakilioms nuotaikoms, išriškėjo probleminiai aspektai, buvo suprantama, jog Vilnių teks mokytis pažinti iš naujo. Visoje Lietuvoje buvo paskelbtos sugrįžimo į Vilnių valius, tačiau atstumas, kuris susidarė tarpukario laikotarpiu tarp Vilniaus ir Kauno, turėjo įtakos daugelio Kauno žydų apsisprendimo pasilikti vis tik Kaune. Netraukė Vilniaus net Lietuvos Respublikos prezidentui iš esmės. Vilnių kaustė nepritarius ir skurdas, padėti taip pat sunkino Lietuvą užpūdę žydų pabėgėlį iš Lenkijos. Ir Vilnius tapo viltimi tūkstančiams žydų tautybės pabėgėlių iš Lenkijos, kurie patraukė į miestą. Ir pabėgėliai nelegaliai plūdo ir Kauną. Ten tiesiog kiek galima labiau sumažinti atotrūkį, atgyvinti abipusį dialogą, nutrūkusį po Vilniaus užėmimo, buvo stengtasi skatinti aukoti sudėtingoje situacijoje atsidūrusiems savo tautiečiams ir padėti finansiškai ir kaip pažymė patys žydai. Bet kadangi buvome atskirti vieni nuo kitų, tai ir pas mus, ir pas Vilniaus žydus atsirado visa eilė skirtumų, kuriuos pamažu reikės išlyginti. Švietimo srityje didelių nesutarimų tarp žydų ir lietuvių būta. Valstybė pripažįsta žydų tautos teisę mokyklai, žydai pripažįsta valstybinės kalbos teisę. Tačiau jie tapo akivaizdus tarp pačių žydų, išaiškėjo tarp pačių žydų kalbiniai, to pasiekoje nesutarimai tarp skirtingų mokyklų tinklų, kaip atsispindi straipsnėje, cituojam,
Suėjusiu kontaktą su Kaunu ir susipažinus arčiau su jo mokyklinių krypčių tarpusavio santykiais, ypatingai ryškiai iškyla skirtumas tarp Kauno ir Vilniaus. Vilniuje mes jau seniai esame persirgę tuos visus trynimus. Visos penkios kryptis, tai yra žydų mokyklų tinklai, taikingai sugyvena. Nuolat susitinka bendro darbo dirbti ir niekas neįsižeidžia dėl to, kad hebrajų kalbos šalininkas, mokytojų sąjungos pirmininkas atstovauja dažnai visoms kryptims. Ir 1939 m. gruodžio 13 dieną Lietuvos Seimo priimam universitetų įstatymą ir vietoj Lenkiško Stepono Batoro universiteto buvo atidarytas Lietuviškos universitetas, kurie ir iš Kauno atkelti Vytauto didžiojo universiteto humanitarinių mokslų ir teisės fakultetai. Ir remiantis tuo jau pertvarkomos akademinės įstaigos, Kauno žydai dar gruodžio pradžioje pasinaudojo progą iškelti jidiš kalbos katedros įsteigimo klausimą. Tačiau dėl biurokratinių švietimo ministerijos kliūčių katedra įsteigta tik 40 metų pabaigoje. Teko spręsti iš esmės svarbius administracinius klausimus, ką daryti su Vilniaus ir Kauno visuomeninėmis organizacijomis. Jungtis ar toliau veikti atskirai, kur turi veikti organizacijos centrai, ar Vilniuje, ar Kaune. Ir šį klausimą gvildeno žydų amatininkų organizacijos, straipsnėje, kur turi būti amatininkų organizacijos centras, Kaune kaip iki šiol, ar Vilniuje. Ir analizuojant žydų spaudą galima daryti išvadą, jog Kauno žydų nesipriešino organizacijų centrų perkelimui į Vilnių. To būtų pripažindami Vilnius lyderystę. Po 19 metų ekonomiškai ir politiškai stipresni iš esmės tapo Kauno žydai, kurie buvo integravęsi į Lietuvos visuomenį, o nesusitelkus pagrindinės pajėgas. Visą tarpukarį buvo steigta ir kurta nacionalinė valstybė, skleista ir politiškai tvirtinta lietuvybės ideologija, padariusi vis dėlto įtaką Kauno žydams. Ir retorika imta vartoti Kauno žydų spaudoje, leidžianti kalbėti apie pasikeitusią žydų savimonę, cituoju, mes gyvenam laisvoje nepriklausomai Lietuvoje. Mes susigyvenam su lietuvių tauta. Mes išgyvenam visus Lietuvos valstybiškoje bei ūkiškoje gyvenimo kritimus. Mes priartėjame prie lietuvių kultūros, lietuvių kalbos, mūsų valstybinės kalbos. Kauno žydai ima save suvokti kaip lietuviškos dvasios ir tvarkos. Nešėjus pozicionuoja save su lietuviais ir Lietuva, padėsiančiais integruotis Vilniaus žydams. Cituoju. Vilniaus žydų organizacijų likimas priklauso ne nuo mūsų, bet mes, Kauno žydai, galime nemažą padėti patarimu konkrečiais darbais. Mes geriau pažįstame sąlygas. Mes su jomis jau esame apsipratę. Mes esame medžiagiškai tvirtesni ir mūsų tiesioginė pareiga padėti kuo galime. Tuo tarpu Vilnius pagal gyventojų daugumą nors ir gana žydiškas, bet kalbos atžvilgių pasirodė esantis lenkiškas miestas, kurią vadinavo lenkų kalba. Mitai, jog nutautinami Vilniaus gyventojai laukia motinos Lietuvos, kad galėtų iš karto viešai prabilti gimtąją kalbą, pasirodė esantis klaidingi. Ir Vilnių pradėta žvelgti, neskaitant kultūrinio potencialo, kaip ir lenkiškos įstatymdavystės pažymėtą miestą, kurį reikia iš naujo pajungti bendram valstybės gyvenimą. Ir Vilniaus integracija į bendrą šalies gyvenimą pasirodė esant iš tiek didelių iššūkių, nei buvo tikėtas iš pradžių. Iš vienos pusės tikslas puoselėtas visą tarpų kurio laikotarpį pasiektas, tačiau iš kitos per 19 metų Vilniaus ir Kaunas stiprinis buvo vienas nuo kito. Ir skirtingos politinės socialinės aplinkos, kurios beveik visą tarpų karo laikotarpį veikia Vilniaus ir Kauno žydus, nulemė skirtingą jų raidą, skirtingus pasirinkimus. Ir kaip matome žydų spaudoje, galima kalbėti apie bendruomenių vienijimosi pradžią, tačiau greitai jį buvo nutraukta apie pasaulinio karo eigos. Ir 1940 m. birželio 15 dieną paskelbus Lietuvos Respublikai ultimatumą raudonoji armija įžengė į Lietuvą ir prijungė ją prie SSRS, tokiu būdu nutraukdama Lietuvos valstybės egzistavimą, o vėliau sakusi nacių okupaciją nutraukė ir ilgametį žydų bendruomenių gyvenimą. Ir iš esmės iš viso šio tyrimo galima daryti vis pagrindinės išvadas, jog Vilniaus žydų bendruomenės lyderių laikysenos ir viešosios opinijos Vilniaus priklausomybės klausimų analizė rodo, jog konflikto pradžioje buvo aktyviai laikomos ir lietuviškos, labai vienareikšmiškos Vilniaus kaip sudedamosios Lietuvos Respublikos dalies idėjos,
Tačiau po rinkimų į vidurio Lietuvos Seimą 23 metais pro lietuviški pasisakymai nuslūksta, o po galutinio Vilniaus prijungimo prie Lenkijos iki 39 metų spalio mėnesio nesutinkama jokių viešų Lietuvą palaikančių pranešimų iš Vilniaus žydų. Matomas prisitaikymus prie esamos padėties. Vilniaus žydų bendruomenė iš esmės teko mokytis lenkų kalbos, prisitaikyti prie naujos valdžios, antižydiškos akcijos ūmė žydų bendruomenė uždarumą ir susitelkimą bendruomenės viduje. Tuo tarpu įvykus konfliktui dėl Vilniaus, Lietuvoje, kuomet išryškėjo principinė nuostata, mes be Vilniaus nenurimsim, tiriant Kauno žydų bendruomenės veiksmus ir pozicijas, trečiajame dešimtmetyje galima daryti išvadą, jog žydai kaip lojalūs Lietuvos piliečiai išreiškė solidarumą su Lietuvos Respublika. Tačiau strateginė linija iš esmės buvo savo kaip tautinės mažumos teisių įtvirtinimas ir lūžis įvyksta ketvirtajame dešimtmetyje, kuomet žydai prisijungė prie Vilniaus vadavimo kampanijos kartu su lietuviais. Vilniaus klausimą aktualizuoja žydų organizacijos spauda, imta leisti ideologinę funkciją, turinti literatūrą. Ir Vilniaus vadavimo kampanija Vilniaus žydams taip pat tapo priemonė demonstruoti lojalumą. Ir galiausiai 39 metų spalio 28 dieną Lietuvos Respublikos kariuomenės įžengus į Vilnių iš esmės teko užduotis integruoti Vilniaus miestą į bendrą valstybės gyvenimą. Čia lietuviai ir žydai tampa sąjungininkais, nors ir neilga. Abi žydų bendruomenės sostinės grįžinimo faktą priėmė džiaugsmingai. Bet vis tik pakilioms nuotaikoms atslūgus išryškėjo 19 metų laikotarpio atskirties pasekmės ir skirtumai. Ir išanalizavo žydų spaudą daromo išvado, jog iškilo administravimo, švietimo, organizavimo, kalbų klausimo problematika. Taip ir išsiskyrė Vilniaus ir Kauno žydų savimonės aspektas. Vilnius vis tik buvo stipriai paveiktas lenkų kultūros ir kalbos, o to tarpu Kauno žydų integravosi lietuvišką aplinką, nuspelinta ir lietuviško patriotizmo. Būtų tiek. Aš jau daugiau klausimų būtų lektoriai. Nesidrovėkite, užduokite. Prašau. Keitėsi Lietuvoje situacija Kauno pusė ištumant žydus iš politinio gyvenimo ir panaikinant ministeriją, o kokia buvo dinamika Vilniaus krašte. Tarkim, girdėjau, kad Pilsudskis buvo tolerantiškesnis ir turėjo palankesnį požiūrį, o po jo mirties 36 metais. Taip, tai čia kalbant apie antisemitizmo aspektą, tai taip, Pilsudskis vis dėlto, kad Lenkijos Respublikos vadovas, jisai nepalaikė antisemitinės kampanijos, nesilaikė antisemitinės politikos ir kažkaip tai kažkokį iš esmės bandė stabdyti. Tai tuo tarpu po jo mirties matome labai antisemitinių nuotikų padidėjimą ir ypatingai jo šalininkas opozicionieris Dumovskis, jisai labai karštai pasisakė prieš žydus ir iš tikrųjų kiršino ir skatino jaunus lenkų nacionalistus vis tiek tą vykdyti antisemitinę kampaniją. Aš dar norėjau paklausyti dėl, šiek tiek aišku, parmeniškai klausiau, kaip matyti, galbūt bus jau minėjusi, bet aš kaip susidariu įspūdį, tu savo tyrime analizavai būtent spaudą ir viešus pasisakymus dažniausiai establishmentų, tai elito. Aš nusistačiau to, kaip įvadai šiek tiek minėjau, kad vis tik tas politinis elitas, bendruomenės elitas, jis yra ryškus ir jisai darantis įtaką likusiai bendruomeniai. Nes kaip vis tiek, kalbant apie žydų bendruomenę, tai yra labai susiskaldžiusi bendruomenė, labai daugai lypiška. Tarpusėje labai, aš tikrųjų, daug konfliktų turinti. Ir jo, aš analizavau elito kritiką, kaip tokio darančio didžiausią įtaką bendruomenė. Jo, ir jos poziciją. Jo, tokiais pažiūrėjau dabar kristą būtų, bet iš karto kyla klausimas, kiek vat kasdienybės, per tą kasdienybės istorijos prizmę, galbūt yra kažkokių tai liudijimų ar dienoraščių įrašų tokių paprastų žmonių, kurie vis dėlto nedalyvauja valdžios struktūrose kažkokiose viešoje politikoje. Kaip patyrė galvo tą ankstyvą ypatingai laikotarpį okupaciją? Bet įtavo yra tokia politinė tema,
ir gal paprasti tie žmonės nelabai jie buvo aktyvus tame ir na, gal vis tik kasdieniški dalykai labiau tuomet rūpėjo, o čia vis tiek tai politinė tema, konfliktas, karinis konfliktas ir vis tik galbūt elitas labiau yra aktyvesnis šiuo klausimu ir jo pozicija svarbesnė. Tai galima sakyti, kad Vilniui daugiau Lenkų bendruomenė savai kapsuliavosi ir savo sultyse dėlė? Taip, vis tik tai tos nuotaikos, kurios vyravo mieste, jos vis tik skatino susitelkti žydų bendruomenę savo viduje. Ir irgi aš analizavau literatūrą, kultūrinę Vilniaus žydų bendruomenės veiklą. Tai vis tik tai vyko ir ta pati kultūrinė veikla bendruomenės viduje. Nebuvo bendrų organizacijų su Lenkais, net kultūros, literatūros ir tie. Vis tik tai buvo... Čia turbūt konkurencija tarp Lenkų žydų vyko, o lietuvių, kadangi buvo mažai. Tai kitoks santykis išsivystė. Vilniaus žydų bendruomenės vis tik buvo susitelkusi savo bendruomenės viduje. Va, tuo tarpu Kauno žydų bendruomenė, vis tiek vyko tam tikra integracija, kultūracija. Ir irgi turim tokių pavyzdžių, lietuvių ir žydų bendradarbiavimo. Steigėsi kultūrinės bendros organizacijos, žydai prisijungė prie Vilniaus vadovavimo kampanijos, tiek politinė lygmenyje, tiek kultūrinė. Nu, tai galėtum sakyti, kad šitas toksai savizoliavimas ir faktorius, užsidarimas bendruomenės, jisai galėjo stiprinti tapatybę žydišką Vilniaus kraštą stipriau. Jeigu Kaune nebuvo kvotų į universitetą, nei dėstytojams, nei studentam. Ir tarkim, kaip ten Lazarsonas, koks nors, kiek žinau, aktyvus ir bendruomenė, ir apie jidiš kalbą rašė, ir psichologiją kūrė Lietuvą, ir jis ne vienas toks pavyzdys. Bet tada ar per trumpą laikotarpį, aišku, sunku tokius dalykus stebėti ir daryti išvadas, bet ar negrėsia tada, manot, žydų bendruomenė Kaune, na, savotiška tada asimiliacija šiek tiek, jeigu jie gerai integravosi, kas atsitiko kažkada tai Kinijoje, bet 10-11 amžiai, kada visiškai jų teisės nebuvo ribojamos, leidžiama į valstybės tarnybą, jie puikiai adaptavosi ir bet tokiu būdu išskydo ir prarado savo tapatybę. Tai ar kur nors panašaus užuomas buvo negalėjo būti tokio? Aš manau, kad kai šiuo metu kaip tik pradėjau rašyti disertaciją apie Kauno žydų integraciją, akulturaciją ir segregaciją, tai vis tik reikia, manau, atsargiai kalbėti apie integraciją. Taip jinai vyko, bet jinai kaip labai pamažu, labai lietai. Tai aš nemanau, kad tai kažkas to, kaip būtų. Aišku, labai trumpas laikas. Taip. Ir jinai tikrai neprasidėjo, sakykim, su Lietuvos valstybės sukūrimu 1918 metai ir prasidėjo integracija. Tikrai ne. Ir mano tokia yra ir hipotezė, kad trečiajame dešimtmetyje apskritai integracija vargu ar vyko. O jūs nepalėtėt, neužkabinote jau tą visiškai panalogiškai kraštutinį laikotarpį, kada kokie poveikiai padarė šio pabėgėlio atsiradimas ir tie pabėgėliai iš Lenkijos ir, kaip suprantu, buvo ir iš tų teritorijų Baltarusija, turbūt ar Ukrainai, kurios pagal Molotovo Ribbentropo paktą teko Sovietų Sąjungai, jie bėgo ir iš ten, ir iš Lenkijos bėgo atsirado šią Lietuvoje. Ne? Tam Vilniui, kuris sugražintas, buvo Lietuvai tada su Džojant ir su vis pačiai ulyse. Ar spėjo kažkokie tai kažkokias... Šita tema yra labai įdomi ir čia turbūt, nes aš asmeniškai jau neužkabinau už tos temos, nes iš esmės atskirą tyrimą galima daryti iš tos temos, iš tos problematikos. Ir tą laikotarpį ėmė paskui pabaiga Lietuvos ir Sugiharos pasireiškimas. Ir taip aš girdėjau japonų mokslininko pranešimo Kaune, konferencija skirta su Giharai, kuris yra pilnas iškėlė tokį klausimą, o nuo ko jie bėgo tada žydai 40 metais. Jie turėjo žinias kažkokias apie Hitlerį, pogromus ir taip toliau, bet holokaustų kaip po to, kur dar gal nekvėpėjo, kvėpėjo labai mažai,
bet iš tiesų bėgo religingi ješivų studentai ir rabinai, kurie jau suprato, ką reiškia Sovietų Sąjungos valdžia religingiam žydam ir kurie spėjo išnešti kalbį iš tenais. Ir tada jie ryžosi kreitis turizų. Aišku, jie tokiu būdu išvengė holokausto, bet kur buvo jų motyvas tada labai skubėti taip. Replikų būtų kokių nors? Jei replikų ir klausimų atsakymų daugiau nėra, tai tuomet padėkokim dar kartą lektoriui.